Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime balandžio mėnesio prognozę. Kaip jau matote pagal dekoracijas, tai labai norėčiau pasveikinti visus su artėjančiam šventom Velykom. Linkiu stiprių margučių, meilės visų mūsų širdise ir malonaus laiko praleisto kartu su artimais mylimais žmonėmis. Taip pat norėčiau priminti, kad tiek kovo mėnesį, tiek ir balandžio mėnesį mes vis dar būsime veikiami retrogradinės Veneros ir Merkurijaus. Tai kad nesikartočiau ir neįkvočiau jūsų laiko bereikalingai, tiesiog skatinu pasiklausyti kovo prognozių pradžios. Ten jūs rasite visą informaciją, kokiamis datomis tos planetos bus retrogradinės, ką geriau daryti, o ko geriau nedaryti. Na ir žinoma, kaip visada, labai noriu padėkoti Jums už įsitraukimą. Kanalas auga ir man labai malonu matyti, kad Jums prognozės yra aktualios. Po kovo mėnesio prognozės susilaukiau klausimo, kokias tarot kortas naudojau. Tai šį kartą taipogi aprašyme po šio vaizdo įrašu paliksiu pavadinimus visų šiandieną naudotų tarot kortų. Galbūt kažkam bus aktualu ir kažkas norėsite įsigyti. Tai berods viską pasakiau, galime keliauti į tarologinę prognozę. Šauliai – pagrindinis įvykis šauliams balandžio 1 savaitę. Vienas patarimas šauliams apie jų balandžio mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė šauliams apie jų balandį. Šauliai, panašu, kad balandžio mėnesį jūsų dėmesys keliaus į jūsų finansinę situaciją ir jūs stengsitės kokybiškai, profesionaliai dirbti ir atsiduoti karjerai. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta monetų aštuonetas, kuris rodo savo srities profesionalą, kuris nenustoja augti, jisai visada gilina savo žinias. Žmonės pas jį kreipiasi ir sako, man patinka būtent jūsų darbai, aš noriu jūsų prekių paslaugų. Man jūs rekomendavo mano draugas, aš mačiau, kaip nuostabiai jūs jam padarėte tą ir aną. Tai yra tokio lygio profesionalas, kai jau jūsų darbai yra labai stipriai vertinami ir atpažįstami. Taipogi žmogus labai mėgaujasi savo darbu. Tai vat pirmąją savaitę gali būti, kad jūs jausitės, kad jūs esate ten, kur jūs turėtumėte būti, būtent iš karjeros perspektyvos. Kai jūsų hobis tampa jūsų darbu ir jums pavyksta iš jo užsidirbti, tai yra kruopštumo korta, kai žmogus yra labai susifokusavęs į kiekvieną detalę. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas Saulė. Pats pozityviausias arkanas. Saulė rodo pozityvą, didesnį matomumą, kadangi nuo Saulės nepabėgsi. Puikia nuotaika. Galite švytėti iš išorės ir iš vidaus. Džiaugsmo toks, koks būdavo vaikystėje, taip, kai viskas atrodė nauja, magiška, nematyta, nepatirta. Na, atrodo, kad nuotaika turėtų būti puiki. Ir darysite jūs tai, kas jums patinka. Bet šalia iškrenta monetų penketas, o monetų penketas rodo kažkurį vieną iš trijų skurdumą. Tai yra arba finansinis skurdumas, arba sveikatos skurdumas, dažniausiai kai mes peršalame, arba dvasinis skurdumas, kai mes nesuprantame tos aukštesnės reikšmės, kodėl mes tai darome, kokio rezultato mes norime ir ką mes darysime toliau. Tai panašu, kad gali būti, kad jūs persidirbsite ir dėl to suprastės jūsų sveikata. Gali netgi būti, kad pavyzdžiui, bedirbant jūs ypatingai sukaisite ir po to perpus jūs ir peršalsite, taip. Tai visų tokių temperatūrinių pokyčių labai saugokitės pirmąją savaitę. Arba gali būti, kad pavyzdžiui, jūs dirbate samdomą darbą, tai reiškia, kad pinigus už einamą mėnesį gausite jam pasibaigus. Ir šiuo metu, pavyzdžiui, jūsų finansinė padėtis prasta, kadangi jūs šiek tiek per daug išsileidote pinigų, taip. Ir būtent tai jūs motyvuoja įdėti daugiau pastangų, nuoširdžiau dirbti, gal net pasistengti užsidirbti papildomai ar
laimėti kažkur tai pirmąją vietą, kad gautumėt kažkokių tais bonusų, taip, kad po mėnesio būtent jūsų ta finansinė padėtis paaugtų. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad kovo mėnesį jūs daugiau paišlaidausite, dėl to balandžio mėnesį galvoje turėsite tų minčių būtent susijusių su pinigais, kaip čia sudurti galą su galu. Antrąją savaitę jums iškrenta dar kartą monetų penketas, taip, jie netgi vien šalia kito jums iškritę. Ir vėlgi mes matome sunerimusi vyruką. Tai vėlgi gali būti, kad jeigu peršalsite, tai ta suprastėjusi sveikata jūs lydės tiek pirmą, tiek antrą savaitę. Ypatingai jeigu labai save spaudėte, taip, tai tiesiog kūnas gali jūs priversti šiek tiek pailsėti ir atsipūsti. Jeigu sveikata nesiskundžiate, tai greičiausiai vėlgi tai bus tos pačios mintis susijusios su finansinė padėtimi, pajamomis ir išlaidomis. Bet monetų penketas visada sako, kad yra žmonių, kurie jums gali padėti. Jums tik reikia nueiti ir pasibelsti taip ir paprašyti tos pagalbos. Ir su monetų penketu dažnai būna tokia situacija, kad norisi pavaidinti auką, pasiskųsti kaip blogai, bet išdidumas neleidžia paprašyti pagalbos. Tai gali pas jūs būti situacija tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę, kur jum reikės paprašyti pagalbos ir tai nėra nieko gėdingo ir ta pagalba jums bus suteikta. Ir taipogi jums iškrenta dar vienas penketas antrąją savaitę, tai yra lazdų penketas. Tai jau turite 2 penketus, taip, o penketai pas mus yra tokių iššūkių kortos. Ir tuos iššūkius reikia praeiti sėkmingai, turint aukštą moralę. Ir tuomet, sakykime, gyvenimas jūs apdovanoja. Taip, daugiau galbūt tokių pamokų jums nebepasitaikys. Arba tiesiog gausite kažkokių didesnių dovanų, bonusų iš gyvenimo už tai, kad sėkmingai tas pamokas praėjote. Taip, tai lazdų penketas rodo konkurenciją. Galite turėti konkurenciją darbe, galbūt kovosite už aukščiausius bonusus, kažkokius tai papildomus prizus. Gali būti taipogi ir konkurencija universitete, kas paruoš geriausią prezentaciją, kieno projektas bus puikiausias. Jeigu yra kitų verslų, kurie užsiema panašiais dalykais kaip ir jūs, tai gali būti paaštrėjusi konkurencija būtent antrąją savaitę. Arba gali būti kažkokie tais nesutarimai su kitais žmonėmis, kaip pavyzdžiui, jums sunku bendrai prieiti vienos kažkokios tai išvados sprendimo. O jeigu jūs esate visiškai toks vienišas vilkas ir neturite aplink save kolegų, neturite verslų, kur su kažkuo konkuruotumėte, taip, tad tas lazdų penketas gali rodyti sąmyšį vykstantį jūsų viduje ir tas sąmyšis gali būti būtent susijęs su jūsų finansinė padėtimi, kad jūs nesuprantate, atrodo, jūs plėšo iš vidaus, pavyzdžiui, kaip man tų pinigų daugiau užsidirbti, ar ten, o gal tą daryti. Arba būtent jūsų ta prasta sveikata antrąją savaitę, taip, jums nieko neliks daryti, tik tai gulėti ir jūsų mintis natūraliai suksis, kad greičiau ta temperatūra nukristų, man reikia dar ir tą darbą padaryti ir tą, ir tas vidinis plėšimasis, kad atrodo viską reikia padaryti, bet kol kas dar negaliu padaryti, tai kada aš padarysiu. Bet per vidurį jums iškrenta didysis arkanas žinė, o žinė yra labai išmintingos moters korta. Žinė gali būti moteris dirbanti su jūsų jausmais, emocijom, tai yra psichologės, psichiatrės ir visos ezoterinės profesijos, kadangi žinė dažniausiai reprezentuoja tarologus, bet tai gali būti tiek tarologai, tiek astrologai, tiek numerologai, taip, kažkoksai tai žmogus, kuris gali įsijausti jūsų problemą, duoti kažkokių tais naudingų patarimų, įžvalgų. Taipogi tai yra moteriškumo ir motinystės korta. Galbūt tos finansinės problemos ir nerimas susijęs būtent su jūsų moterimi ar būtent su jūsų vaikais, taip. Apskritai žinė yra savo srities specialistė ir jeigu jūs antrąją savaitę jausite, kad kažkurioje srityje jums trūksta žinių, tai būtinai drąsiai pasikreipkite į tos srities specialistę ir ji jums šiek tiek padės susidėlioti taškus ant i. Galbūt, pavyzdžiui, visą gyvenimą jums nesisekė valdyti savo finansų ir galbūt atėjo laikas pasikreipti būtent pas tokią specialistę, kuri jums šiek tiek padėtų viską sudėlioti, taip. Bet taipogi žinė reprezentuoja kažkokios tai
paslapties atskleidimą, kad kažkokia informacija, kuri prieš tai nebuvo jums žinoma, pagaliau jūs pasieks ir jūs kažką tais naujo sužinosite. Tai gali būti, kad jūs pergyvensite būtent dėl to žinios. Tas vidinis nerimas, plėšimasis gali būti susijęs su ta žinia. Arba tai bus šalia jūsų moteris, kuri kaip tik padės jūs nuraminti, paaiškins, kas iš tiesų gyvenime yra svarbu ir kad šitie iššūkiai yra laikini ir jūs juos praeisite ir viskas bus gerai ir jūs tapsite stipresni ir išmintingesni, taip? Ir vėlgi nepamirškite, monetų penketas sako, nepabijokite paprašyti pagalbos. Ir galbūt jūs tos pagalbos pasikreipsite būtent į šią moterį. Tuomet trečią savaitę panašu, kad pagaliau jūs jau priimsite kažkokį tai sprendimą, kadangi pirmiausia jums iškrenta taurių septynetas, kuris rodo iliuzijas, miglą arba būtent didelį kiekį pasirinkimų, taip, kai jums yra sunku išsirinkti, ką daryti toliau, kuri gyvenimo sfera yra svarbiausia, bet panašu, kad jūs įsirinksite, nes šalia iškrenta kardų šešetas ir mes matome, kaip moteris su vaiku palieka krantą ir juda į priekį į kažkokius tai naujus vandenis, taip? Tai reiškia, yra paliekama situacija, kuri jums nebetarnauja. Palikimas gali būti tiek fizinis, tiek mintise jūs galite kažką tais palikti. Na, pavyzdžiui, galbūt kažką užblokuosite socialiniuose tinkluose. Jaučiate, pavyzdžiui, kad kažkoks žmogus jums pučia miglą, taip, nenuoširdžiai su jumis bendrauja, yra kažkoksai tai atstumas tarp jūsų ir to žmogaus. Galbūt tas žmogus yra labai toksiškas. Tai gali būti ir darbo palikimas, tai gali būti ir miesto palikimas. Elementariai gali būti kažkokia tais kelionė ir ta kelionė, pavyzdžiui, jūs taip atpalaiduos, kad jūs gyvensite tą savaitę iliuzijose, taip jums atrodys, kokios gyvenimas yra gražus ir problemų nėra, taip. Ir šalia dar iškrenta taurių tūzas susijęs su pozityviomis emocijomis, jausmais, kai emocijos, tos pozityvios emocijos trykšta per kraštus iš tos taurės. Tai jūsų tas pasirinkimas bus teisingas, taip? Taip ir gaunasi, kad iš tų 7 taurių jūs pasirenkate vieną ir judate jos link. Tai kažkokį tai labai svarbų sprendimą galite priimti būtent trečiąją savaitę, kai jūs suprasite, kad užtenka mąstyti, atėjo laikas veikti ir priimti tam tikrus sprendimus. Tai arba jūsų laukia kažkokia tais kelionė, kuri bus jums labai maloni, arba jūs paliksite kažką tais, kas jums nebetarnauja, taip, išbrauksite iš savo gyvenimo ir judėsite į priekį į naujus vandenis. Na ir paskutinėje savaitėje jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis, o pakabintasis rodo negalėjimą judėti į priekį. Kol žmogus yra žemyn galva, jisai eiti į priekį negali. Tai yra puiki pozicija, kai visas jūsų dėmesys gali keliauti į jūsų protą ir į jūsų vidinę būseną. Jeigu lauksite kažkokio atsakymo, paskutinėje savaitėje greičiausiai jo nesulauksite. Nes pakabintasis rodo tokią stagnaciją, pauzę, kai reikia išlaukti. Bet pakol jūs lauksite, labai svarbu būtent padirbėti su savo vidumi. Nes apskritai tai dažniausiai, tiesiog žmonės iš vidaus drasko. Kodėl tas atsakymas neateina, ašgi taip ilgai laukiau, kada tas žmogus parašys, kada tas žmogus paskambins. Galbūt kažkokių tais dokumentų reikia iš valstybinių institucijų ir niekaip jie neateina. Ir jūs bambėkite nebambėję, vis tiek jūs negausite to atsakymo, taip? Ir ne šiaip savo jūs jo negaunate, reiškia, kažkokio tai vidinio darbo dar nepadarėte. Tai pakabintasis yra puiki korta ir puikus laikas susifokusuoti į savo vidų. Ką jūs jaučiate apie tą situaciją? Ar tai yra teigiami jausmai ar neigiami? Kokie yra trikdžiai, kas jūs erzina, kokios yra baimės, kodėl jūs jas jaučiate, dėl ko apskritai jūs tai darote ir ar tikrai pasirinkote gerą kelią. Na ir šalia iškrenta kardų devynetas, kuris rodo būtent galvoje tų nereikalingų negatyvių minčių sukimą. Kai mes vis mąstome, negalime užmigti, bemiegės naktis, kyla mūsų streso lygis, taip kortizolis kraujyje pakyla. Tas perdėtas nereikalingas stresas mums duoda po to galvos skausmus, migrenas, kraujospūdžio pakilimą, nervinius skausmus, taip, nugarą surakina, pečius skauda, nebegalime užmigti,
žodžiu, duoda viską, ko mums tikrai nereikia ir tai, kas yra tiesiog mūsų proto prakeiksmas. Mums labai svarbu šiame amžiuje sutvardyti savo mintis. Mūsų smegenys yra linkusios mąstyti negatyviai ir mes dažnai tampame savo minčių įkaitais. Tai ką jums svarbu padaryti paskutinėje savaitę, netapti savo minčių įkaitų, taip? Susifokusuokite į dvasinės praktikas, į kvėpavimus, į maldas, į šventojo rašto skaitimą. Klausykite dvasiškai pažengusių žmonių, kažkokių lekcijų, patarimų. Užsiimkite jogą, galbūt net paskutinėje savaitę užsiimsite jogą ore. Bandykite atpalaiduoti savo protą, taip? Panaši situacija, ta savijauta tiek antrąją, tiek paskutinėje savaitę, kad atrodo esu užstrigęs, o taip norisi judėti į priekį. Bet būtent paskutinėje savaitę tai ir yra laikas, kai jūs turėsite pačias didžiausias transformacijas. Nes mūsų transformacijos neateina tada, kada mes esame nugalėtojai, kada mes kažką laimime, taip. Daugiausiai mes visko naudingo pasisemiame iš tų iššūkių ir tų kliučių, kai ne viskas einasi per sviestą, kai ne viskas taip lengvai gaunasi. Ir greičiausiai jums reikia tos paskutiniosios savaitės tokios, kad atsirastų kažkokios naujos įžvalgos apie jūsų gyvenimą ir apie jūsų ateities planus. Taipogi pakabintasis yra slaugytojų korta, kai arba jums kažką reikia slaugyti, arba jūs kažkas slaugo. Ir taipogi kardų devynetas rodo viršutinės kūno dalies problemas. Tai yra būtent iki juosmens kažkur, taip, nuo galvos iki juosmens. Galvos skausmai, migrena, visa tai, ką aš jums jau išvardinau, taip. Tai galbūt turėsite tokių sveikatos problemų ir kažkas turės jūs slaugyti, galbūt kažkoksai artimasis, taip. Arba būtent jūsų artimajam bus tokių problemų ir jūs negalėsite judėti į priekį savo karjeros prasme, nes turėsite susifokusuoti į savo artimojo slaugimą. Ir šalia jums iškrenta kardų karalius, o kardų karalius gali būti oro stichijos vyrukas, tai yra dvyniai, vandenis arba svarstyklės, ir jo profesija gali būti susijusi su komunikacija arba su metalu. Pavyzdžiui, gydytojas gali būti chirurgas, virtuvės šefas, kirpėjas, siuvėjas, bet pagal visas 3 kortas tai pilnai gali būti, pavyzdžiui, gydytojas, į kurį jums reikės kreiptis paskutinėje savaitę būtent dėl savo sveikatos problemų, nes jūs jaučiate, kad niekaip negalite atsigauti ir toliau tęsti savo darbų. Na ir turėsite šalia savęs žmonių, taip, kurie jūs turės paslaugyti. Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito didysis arkanas velnias. Ir velnias yra ta korta, kuri būtent įrodo didžiulį fokusą į pinigus, į finansinę padėtį. Didžiulis fokusas į karjerą, atrodo darysiu bet ką, kad tik gaučiau aukštą poziciją, kad tik gaučiau daugiau pinigų. Bet taipogi velnias rodo visas mūsų gyvenimo pagundas, tuos dalykus, kurie žemina mūsų vibracijas, kurie susiję su žema morale. Tai nesusigundykite balandžio mėnesį tokiais dalykais, kurie būtent reprezentuoja žemą moralę, taip. Tai yra apgavystės, tai yra kišininkavimas, tai yra kažkokie nesąžiningi žaidimai, manipuliacijos, vagystės, melas, perdėtas narkotinių medžiagų vartojimas. Kad pasiekti puikiausio rezultato balandžio mėnesį, viskas gerai, galite orientuotis į pinigus, taip, bet labai svarbu rūpintis savo kūnu, nepamiršti būtent to dvasingumo, tikėjimu, kad yra kažkas daugiau, kažkas aukščiau ir kad jūs turite kažkokią svarbią misiją šiame gyvenime, atkreipti dėmesį į savo sveikatą, kaip jūs jaučiatės ir vis dėlto pajungti savo tą moralinį kompasą. Ir jeigu jūs jaučiate, kad tai kertasi su jūsų vertybėmis, su jūsų morale, į tą pusę neiti. Tai tokiu būdu jūs praeisite tos gyvenimo iššūkius pamokas sėkmingai, taip sakant, A su pliusu, ir tuomet gausite jūs puikų rezultatą ir būsite apdovanoti. Na ir jūsų mėnulio žinutė, jei būtum nepasiruošusi, galimybė net neatsirastų. Tai galbūt jūs pergyvensite, dvejosite, kad ir pavyzdžiui 3 savaitę ar 4 savaitę, kad
Galbūt neteisingai jūs pasirinkote, galbūt čia ne tas kelias, dėl to niekas nesiklosto. Tai nemastykite taip. Visų pirma, mes čia turėsime vis dar poveikį retrogradinės Veneros ir retrogradinio Merkurijaus. Kaip jūs žinote, tuomet niekas neina pagal planą. Tai tiesiog išlaukite, padirbėkite su savo vidumi ir nuo gegužės mėnesio jūs jau galėsite šauti į priekį kaip raketa. Ir viskas eis žymiai lengviau negu kovo ir balandžio mėnesį. Na, o jeigu jūs padarėte tam tikrą pasirinkimą, reiškia, jūs turėjote padaryti tą pasirinkimą, neturėsite sėkmingo rezultato, tai turėsite puikią pamoką, kuri padidins jūsų sąmoningumą ir paruoš naujam gyvenimo etapui. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės balandžio mėnesį visose gyvenimo srityse. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.